labai daug knygų dabar yra. Aš platinau jau tris metai gruodžio mėnesį per maratoną vien Telšiuose. Ir praktiškai aš palieku 95% sutiktą žmogų. Ir dabar kokį įveikiau 60% daugiau aukščių per tos tris metus Telšių. Ir ten kažkur palikta, nežinau. Bijau sumeluot, bet kokie 4-5 tūkstančiai gal knygų jau atgulė Telšiuose. Ta prasme, tai kažkada turėtų jau vietoj tų viskupijų, ten čakros jau. Keis pavadinimą, tai žinai, kokį Newt Goverhammer. Ir tikrai daug prisieta, toliau mes turim irgi bręst ir toliau padėti jiems žmonėm. Iš tikrųjų dabar padėti, suprast tas knygas ir vest toliau. Tai reiktų kažkokią dar linksmą istoriją prisiminti. Kas dabar tiesiog atėjo į galvą, kai irgi kalbėjo apie kad duris irgi neatidaro, aš platinau irgi daugiabučiuose. Tai jeigu iš tikrųjų labai nori, tu praktiškai kiekvienam žmogui gali išplatinti tą knygą. Ir būna tokie variantai, kaip neatidaro irgi durų, kur sako neatidaro. Tai tas didelis noras, jisai Krišna iš vidaus duoda intelektą, kaip tai padaryt, kad duris atidaryt. Jau buvo vėlų, kai vėlų jau žmonės irgi ypatingai pensininkai, jau jie nebenori atidaryt durų. Tai aš irgi pabeldžiau vienas duris. Tai maždaug, kas ten? Sakau, jokit, nu vaišnavo vienolijas. Kokiai atidaryt. Ne, jau taip vėlai maždaug nedaro, nu kas čia dabar, sakau, kas čia dabar, žmonių bijot, nu ką tai žmonių bijot, sakau, atidaryt. Ir jinai nutilo tada, nebekalba. Vėl aš jai beldžiu, sakau, kas pasidarė, kas čia, kas nors blogai, ką tik kalbėjot, nutilo dabar, sakau, su sveikata, kas ar kaip, visiškai tyla. Tada aš nuėjau pas kaimynų, paskambinau kaimynam, kurie išplatinau knygas. Sakau, kažkas atsitiko jūsų kaimynė, reikėtų pažiūrėti, nes jinai kalbėjau ką tik, sakau, nutilo, sakau, gal pakalbinkit, dar reikia daktarus kviesti, ar ką, sakau, kažkas blogai matyti. Sakau, kalbėjau su žmogu ir ką tik nutilo. Kaimynai ten, Adelė, ar viskas gerai, Adelė, atidaryk maždaug. Adelė tada atidaro, kas. Ta kaimynė, tai ko tu Adelė neatidarai, tai čia geri žmonės, tai kaip mes kas kodėl tu Adelė neatidarai. Nu tai ką, vėl aš jau nežinojau, kas čia ką vartai. Ir tokiu būdu tada su Adelė irgi pakalbėjau, kaip ir visiems išplatinau jai knygą. Ir visą laiką tas iš tikrųjų noras, tas padeda nepaleisti, jeigu iš tikrųjų tu tikrai nori išplatinti, duot Krišna sąmonė žmogui, Krišna iš vidaus įkvėps tą žmogų, kiti irgi nori jau maždaug barškinti, ne, jau aš lovoj gulėjau, jau viskas, jau nusirengęs. Nesakau, čia yra labai svarbu, sakau, eikit dabar užsidėkit chalatą, čia nėra jokas, nejokaukit, aš atvažiavau iš Vilniaus, užsidėkit tą chalatą ir sakau, atidarykit duris, nesvarbu, kas jas miega, tai yra ypatingai svarbu. Suvės, kad nieko nemeluoji. Tai, ir tas žmogus atidaro. Su kiekvienu Krišna tiesiog duoda iš vidaus, kaip prieiti. Vis prisimenu, kaip Krišna irgi ekstatiškai paduoda, suveda kažkokius žmonės, kai jau nuvargsti arba jau nori jau sustot, tai visą laiką taip ant įkvėpimo kažką paduoda. Tačiau irgi norėjau jau pavargau ten kažkaip sunku buvo, psichologiškai labai sunku, išderinu su žmonės, tai namas kažkoks papuolėt, nelabai daug su jais kalbėti, tai išvargino labai psichologiškai. Jau galvojau, gana šiandien, nu bet dar vieną nuėsiu. Ten nuėjau, pabeldžiau ir visi tokie ekstaziai, mane kaip karaliai, čia ten tranko, ten šeima, dvi moteris
ir trys vaikučiai, tokie kaip kokie iš, nežinau, kaip iš kitų planetų mane pasitiko, ten visi šypsosi, ten klausė, o dėdė, ar jūs miega, sako, ten aš ją pasakau irgi šeimą atbagavo, ten visą šeimą, tarp kitko čia buvo ta šeima, kur, kaip tas vardas to berniuko, kuris ten buvo? Paskaitai buvo. Jo, toks ekstatinis berniukas, ten visi mane sutiko, vėlgi visus komplektus paėmė, ten mes apie mantrą pakalbėjom, visi ir padainavom truputėlį. Bet ten buvo tokie duoda visą laiką įkvėpimo kryšmėlį.